Olegas, you went walking through the mountains of Tasmania, rolling down her rivers free and wild. Your camera and your lenses at your side. He fled from Lithuania in 1945, fought in the resistance, lucky to be alive. Came out to Tasmania to start his life anew. A 10-pound fare, 2 years with a mining crew. To most the southwest wilderness was empty and unknown, but to him it was a chance to be with nature all alone. Down the Denison River, up the western Arthur's Peaks, he'd go out on his own for weeks and weeks. Olegas, you went walking through the mountains of Tasmania. Serpentine snakes to the shore, it's quartzite beach folklore. Franklin Range on high, watching time roll by. Peter, your former glory's gone, but drowned this cyclone. The Legas were a wet, I'm sure. Those pink white sands on the moor. The lake, it was drowned. How did we let that happen? It was such a sad, sad day when the dunes were washed away. They camped in the dunes, protesting the lake's demise. The writing was on the wall, the high road didn't heed their cry. Tai ką noriu visus pirmiausia pasveikinti su pasaulinė turizmo diena. Mano vardas Jonas, pavardė Nekrašius. Ir šitas žygis yra skiriamas Olego Trukano, buriuotojo, gamtosaugininko, fotografo šimtmečiui. Rugsėjo 22 dieną jam būtų sukakę 100 metų. Jau buvo surengtos parodos Vienstauskio namuose, taip pat knygą pristatėm, kurioje yra dalis įskirta ir jam. Dabar Juliaus Janonio gimnazijoje, kurią jis baigė 41 metais, veikia ir kita pati paroda. Gimnazistai irgi atliko visą eilę renginių, buvo protų mūšiai, buvo, reiškia, pristatymas, pasodino žaliuką. Į Šiaulius maždaug prieš 20 metų Olegas grįžo. Grįžo dėka to, kad savo laiku jo sesuo Nina Trukanaitė, kuri mokėsi mergaičių gimnazijoje, parašė laišką į tuometinę laikraščio Šiaulių naujienos redakciją, prašydama, kad atsilieptų į jos bendramokslis. Ir tada man dingtelėjo mintis su ją susirašinėti ir užmegzti ryšius. Ir taip tas susirašinėjimas davė visą eilę tokių postumų. Mes susirašinėjom, susipažinom labai autentiškus duomenis, kurių neturėjom nei archyvose, nei nieko apie jį, apie jo pasiekimus, kas jis per vienas, kokia jo šeima. Ir Olegas Trukanas man tapo asmenybė, kurią reikėjo pasiūlyti šiauliečiams. Aš pats esu šiaulietis ir aš galvoju, kad iš keliautojų
iškilių keliautojų, gamtosaugininkų mes turim tikrai unikalią asmenybę. Tai yra žmogus, kuris pasišventė savo gyvenimą, panašiai kaip Paulius Normantas, keliaudamas, fotografuodamas, taip ir Olegas Trukanas atsidūrė, reiškia, ne dėl savo noro, sveikutis. Dar vienas keliautojas. Su pasaulinio turizmo diena. Jo, aš pasveikinau, bet nieko blogo. Tai ir taip gimė noras aplankyti Tasmaniją ir mes 2008 metais, prieš tai aplankėm, dalyvaujant ir mūsų Boleslovo Vengrijui, nuvykom į Vokietiją, pavaikščiojom tom vietom, tais kalnais ir visa kita, kur mes buvom perskaitę, ką jisai darė, būdamas pasitraukęs 44 metais iš Lietuvos, savaime suprantama, kodėl, kadangi artėjo Sovietų armija. Aš nekalbėsiu apie buriavimą, nekalbėsiu apie jo mokslus ir visą kitą, nes mes turim truputėlį padirbėti, kad užsidirbtumėm tą, reiškia, paskaitą. Bet noriu štai ką pasakyti, kas tai yra talša. Ir kodėl būtent mes nuo talšos pradedam. Todėl, kad čia visai netoli, šalia beveik kalėjimo sienos yra įdomi, unikali gatvelė, kuri vadinasi Padirsių gatvelė. Ir tarpukaryje, ir pokaryje ta gatvelė taip ir vadinasi. Jinai yra, turi tik tai vieną įvažiavimą, išvažiavimo neturi. Ten labai įdomi. Įvažiuoju, o toliau reikia, jeigu nori iš tos gatvelės išeiti, reikia pėsčiomis. Ir Padirsių gatvėje 9 gyveno Olegas. Jo senelis buvo tuo metu apskrities gydytojas, iš mamos pusės Tatjanos. Ir jis čia dar 19 amžiuje buvo tuo metu apskrities gydytojas. Ir tas namelis atsirado ir taip toliau čia Olegas gyveno iki 44 metų. Žinau, kas atsitiko ten ta kalėjimo dalis ir Padirsių gatvelė ir ežero. Ten nacių sprendimų buvo pietas. Ir juos, kurie gyveno tame rajone, buvo išprašyta, kad jie įsikeltų. Ir Olegas Trukanas su savo tėvais įsikėlė iš pradžių į Žemaitės gatvę, vėliau į Maironio gatvę. Bet taip pat tai buvo, kad jie gimnaziją vis tik baigė ir toliau prasidėjo karas, užėjo naciai. Olegas pasiliko čia, nepasitraukė, o kartu su kitais gimnazistais pradėjo, kaip nekeista, buriuoti. Įsivaizduojat, karo metas, vyksta mūšiai, o Rėkyvos ežere buriuotojų klubas savo rengė varžybas ir taip toliau. O Talšos ežeras yra dėl to mums svarbus su Olegu. Kadangi Olegas, būdamas mažas, gimęs 1923 metų rugsėjo 22 dieną, nuo ryto iki vakaro, maždaug nuo balandžio mėnesio iki spalio pabaigos maudydavosi čia. Jo negalėdavo į namus priprašyti. Taip kaip aš vaikystėje, kai išeidavau rytą, tai vakarė tik pareidavau, užmiršdavau, kad reikia valgyti. Ir mes pareidavom futbolą Daukanto gatvėje, kur buvo tokios pievos. O Olegas čia maudydavosi ir įsėdavo laiveliais ir taip toliau. Ką reikėtų pasakyti apie Talšos ežerą? Koks pats pirmasis pavadinimas jums yra žinomas Talšos ežero? Bitenija. Dar anksčiau? Kaip tarpukaryje, sakykime, pirmosios Lietuvos Respublikos metai šitą ežerą vadino šaltiniai, laikraščiai. Visur rašoma taip, Talšos, ne Talšos, o Šiaulių ežere. Važiavo vežikas, vežė ledus į guberniją ir įsmuko. Kadangi buvo truputį išgėręs, jis pasibaidė ir visa kita. Tai tas ežeras žiemą buvo tiekia ledus gubernijos salos daryklai. Ir kas yra įdomiausia, o vasarą čia būdavo pramogos ir čia pagrinde buvo okupavę tos krantus, tai jūrų skautai. Čia jie savo laiveliais irstydavosi, čia vykdavo varžybos, buriavimo ir taip toliau. Pirmas paminėjimas pagal mano nustatytus duomenius apie tai, kad čia buvo ežeras ir kad jis yra pažymėtas žemėlapį, yra 1699 metais Saksų žemėlapis, kuriame, prašom prieiti arčiau, pamatysite mūsų ežerą. Bet čia yra Saksų žemėlapio fragmentas. Čia yra mūsų Šiaulių miesto centras. O kas čia?
ežeras. O per šitą ežerą, aš parodysiu geresnę situaciją. Taip. Va šitas ežeras, ką jisai parodo? Kelias. Yra dvi versijos. Purono versija, kad čia tiltas. Kita versija, kad čia Kūlgrinda. Taip. Tai 1699. Taip atrodė Telšos ežeras arba Šiaulių ežeras. Tai tas ežeras, jis yra pavaizduotas 1800 žemėlapyje. Kas čia teka? Kulpė. Tai jinai buvo atvira ir buvo griovys. Jeigu Kurudės gatvėje, 20 amžiaus pradžioj, ten tą rūdė ir ten skaldavo ir ką ten nedarydavo. Ir kiaulės lakstė ten ir visą kitą. Buvo tokia pusiau gatvelė ir kanalas, toks ne kanalas. Jinai buvo atvira, noriu omeny pasakyti. Šalia Telšos ežero yra kas? Prūdelis. Kuo jis yra žymus tas Prūdelis? Maudyklos, taip? Fontanas. Bet kas prie Prūdelio ir buvo pastatyta? Kas pastatė? Krenkelis. Kada maždaug? 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia. Nu ir sakyčiau, kad tas Prūdelis, jis buvo naudojamas ir maudyklėmis ir panašiai, bet jisai jungė ką? Telšą ir Rėkyvą, kadangi vandens papildydavo Telšos ežerą. Tai pradžiai gal tiek? O tas Prūdelis ne. Olegas Trukanas knew what he believed. He taught us, he showed us what people could achieve. On the banks of Franklin River, true, he brought us there to defend the wilderness that we'd never have known was there. On as the mighty river roars, down, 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 carrying the spirit of the man that drowned. People come, people go, but the river still remains flowing. Testament to all the life he gave. A testament to all the life he saved. Olegas Trukanas, camera in hand, he taught us, he bought us pictures of the land. Well, and he said it would soon be lost if we didn't take a stand and defend the wilderness from man. Ooh, defend the wilderness from man. Oh, 'cause Peter has gone under. Oh no, the Amazon is going on in smoke and fire. We're living on the brink of an extinction. Oh baby, when will we learn? When will we learn what we could learn from Olegas? 1923, 1972, 2023. Olegai, tavo gyvenimas prisodrintas kančios. Net už Atlanto nuopelnai reikšmingi turi vertę. Prisiminimai atgaivina dvasiai susitelkti, po 100 metų sugrįžti pagerbti. Tos kvepiančius pušų giraitės,
tebevilioja Talšos, Rėkyvo, ežerų pakrantės, o pagaminta rankomis savo valtis, kasmet surengiamos buriavimo regatos. Pasitraukimas nuo sovietų okupantų jaunuoliui grėsia kankinio dalia. Atvyksta vienišas į Bavariją, pamilsta Alpių viršūnių arijas, praranda viltį grįžti į gimtinę, sufokusuoja mintį plaukti į Australiją. Dantis sugandęs dirba Tasmanijos cinko fabrike, klajoja po brūzgynus valtele, apsiginklavęs fotoaparatais, sunkia kuprine, ryžtingai įkopia į federacijos viršūnę. Prisiminimuose žmona Mildutė rašo, kad sieloje keisti jausmai atbunda. Kiek pragaro, kančių iškentęs, dar Hobarto mieste ugnies liežuviai laižo. Praradęs žado, regės, sudegusius namus, o pelenų archyve fotoalbumus. Į šviesą veržiasi trūkalo jėga, nors alkis persekioja, rūstos nerimas, kuroklių tarpeklio Gordo upės požemiai, ant akmenų paslysta su klyksmu į nežinę. Juliaus Janonio gimnazistai subrandino viltį, Olegui ąžuolas skverelėje sodinti. Erškėčių grįstas akmenuotas kelias, tauri širdis mums ugdo valią. Nerimstantis keliautojas Jonas Jakrašis Olegą knygose gražiai aprašo apie laukinę gamtą žygių vietą, kaip legenda Olega Trukhanas išlieka. Ačiū Jums.